Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi vėl aš Erkus ir sveiki atvykę į naują video. Šiame video aš žaidžiu naują žaidimą, kurio pavadinimas yra Stranded Deep. Na ir šis žaidimas, kaip turbūt ir suprantate, irgi yra išgyvenimo žaidimas. Mes atsidūrėme saloje, tiksliau man atrodo šiame žaidime yra labai daug tų salų, bet vėlgi nukrentame lėktuvu, bandome išgyventi ir bandome pabėgti vėliau iš tos salos, įskristi ir išgyventi. Taigi, manau, nieko nelaukia, čiumpam šitą žaidimą už ragų ir žiūrim, kas jame gero. Na štai, atsidurime lėktuve, kaip smagu, kaip faina ir nieko keisto, kad tuo iš šis lėktuvas pradės čia drebėti, kažkas stiuardesė pradės sakyti ir netikėtai krentame. O ne, kaip negerai. Aš kažkada esu žaidęs šį žaidimą, pačioje pradžioje, kai jis dar buvo visiškai tik tais išleistas, nieko ypatingo, bet dabar jau man atrodo, kad galime pabaigti šį žaidimą, turiu omeny istoriją, yra išbaigta visa istorija, yra pabaiga, galima ištrūkti, pabėgti ir na, aš per šią žaidimų serijas pabandysiu tai ir padaryti. Na, dabar bandome išplaukti iš šio lėktuvo. Ir surasti mūsų plaustą, kuris atrodo geltonai, štai čia va toks va didelis plaustukas, užlipsime ant jo. Nespėjome užlipti ant jo, bet aš tikiuosi, kad mes išgyvenom ir atsikelsime tiesiog kažkokioje saloje apsuptos ryklių. Rykliai yra labai dažnas objektas šiuose žaidimuose. Pirma diena. Nice. Na štai, atsidūrėme gražiame pasaulyje, kuriame matau labai daug nuskendusių laivų. Jau matau netgi 4 salas. Tai visai neprastai. Šiaip grafikos atrodo tikrai įspūdingai, palyginus su praeitu kartu, kai žaidžiau šį žaidimą. Ir štai turime ir mūsų gražuolį rykliuką. Pasižiūrėkime, kaip jis Norėjau pasižiūrėti, kaip jis atrodo. Aš negalvau, kad jis puls mane. Aš tikėjausi, kad čia yra tie koraliniai rykliai, kurie nepuola žmonių ir ką tik jis vėl man neinkando. Ir aš nežinau, kaip man užlipti ant šitos valtytės mūsų. Taip, pasižiūrime, ką turime storage. Turime maistelio, turime kompasą ir turime pleistriukų ir visokių tais šitų bintukų. Taip, čia yra mūsų inkaras ir kažkur turėtų būti mūsų ir kliūtis, va štai čia. Ir dabar bandome kažkaip nusigauti iki pirmos salos. Lekiam. Na štai, išlipau, mes jau esame ant sausumos, iš karto matau krabą, deja nieko aš jam negaliu padaryti. Mūsų viena iš užduočių yra užsitemti mūsų šį... Aš atsisėdau. Mums reikia užsitemti šį plaustą ant salo. Mane krabas muša. Nu dabar reikia mums rinktis resursus ir susikonstruoti kažkokį tai skirtiklį, kuris yra turbūt štai toks. Gerai. Ir kas toliau, dabar mes jį galim pasimti jau. O, fio, dabar jau galim lėkti ryklį draskyti, pjaustyti visus gabaliukus, jukauju, nedarysime to kol kas, bet dabar aš noriu nueiti į šitą laiviukštį ir pasižiūrėti, ką jisai mums gali pasiūlyti. Gal rasime kažkokių ypatingų ir naudingų daikčiukų jame. Taigi, atidarykime dureles. Na štai, puiku, pasižiūrėkime, ko čia yra. Vehicle fuel part, pasimkime, man tai tinka, aš neatsisakysiu tokių daikčiukų. Ir viskas. Dar čia yra kažkoks konteineris ir turime Refined Hammer. Man tai tikrai kad tinka, aš pasimsiu šitus daikčiukus, galėsime pastatyti kažką naudingo turbūt iš jų. Ir taip pat matau, kad galbūt va čia ant stogo yra kažkokia tai dėžutė, tai užšokime, pasižiūrėkime, ką turime. Wooden container, kažkas jame yra, ar ne? Ar tiesiog mes čia pasiėmėme dėžę ir dabar rankose ją ir nešiosimės. Nu, įdomu. Nežinau, neįsivaizduoju. Dabar mano užduotis yra pasigaminti peiliuką ir tam man reikia įvairiausių lapų, stiko ir va šito akmenuko, kurį aš buvau pasigaminęs. Tai dabar, man atrodo, turiu pakankamai jau resursų, kad pasigaminsiu šitą lashing. Tai jį pasiemame, padedam štai čia, pasiemam atgal, tada grįžtam čia ir pasigaminam šitą peiliukštį. Na štai, dabar jau turime jau visą rimtą tvirtą peilį. Ir dabar jau galėsime tikrai varyti ryklį draskyti.
sekanti mano užduotis yra nužudyti krabą. Va dabar tai aš biškį pakerštausiu, jis mane pakapojo, tai dabar ir aš jį pakaposiu. Tik kai reikia krabų, tai jų niekur nematyti. Gerai, reikia apsibėgioti ir dar štai čia matau tokį gražų laiviukštį, tai jį reiks užsukti greitų metu. Bet dabar mano misija yra surasti skanų, skanų krabiuką. Štai, radom, iš karto kapojam. O jis dar kovoja pats su manim? Taip, pasiem, ne, nepasiemiam, o iš karto išlupam jo visą mėsą, išdorojam, sudorojam. Gross, tikrai kad šlikštu ir krabas neturi, man atrodo, tiek daug mėsos, kiek čia mums parodė. Bet dabar mums reikia susikurti laužavietę. Pažiūrėkime, kur mes ją galime rasti. Fire, ne? Tai mums reikia lasdikių, o lasdikių mes tikrai kad neturime. Taigi, einam kirsti medžių. Gal įdomu, ar aš galiu kirsti medžius, pabandom. Ficus tree. Ir pasirodo, galime iš karto, žiūrėkit, kiek visko gavau ir jau nebeturiu vietos. Aš ką... Ką aš galiu išmesti? Galiu kažkaip kažką išmesti. Gerai, išmetėm šitas lentas. Ir dabar pasimkime šitus pagaliukus. Ir eikime susikonstruoti ugnį. Nu, dabar susikūriau dar ir va iš šakaliukų visokių tais kažkokį tai čia kidling. Ir dabar bandysime užkurti šį laužiuką. Ir aš neįsivaizduoju, ką man reikia daryti. O, spaudinėti pelės mygtukus ir tuomet turėtų užsikurti mūsų laužiukas. Na štai, užsikūrė. O dabar išsikepkime krabo mėsytę. Galiu? Negaliu? Galiu. Na štai, kaip čirškinam. I need to cool down. Man yra šiek tiek per karšta. Nu tai gerai, šokom tada biškį paplaukyti. Ir galim, manau, iš karto galbūt nuplaukti iš tą laiviukštį ir pasižiūrėti, kas yra jo viduje. Tikėkime, kad joks ir klišė manęs neužpuls. Tikėkime, kad čia lengva užlipti ant šito laiviuko. Turime padangų, nelabai mums čia leidžia kol kas paimti. Turime vėlgi šitą dėžę, kurioje yra elektriniai kažkokie tai daikčiukai ir taip pat ir fuel part, labai gerai. Ar yra čia dar kažkas naudingo? Nelabai, o šitoj spinteliai skrepas. Gerai, metalo tai mums prireiks, pasiemam, dar neriam čia. Žiūrėkit, kad čia yra įvairiausių dalių, kurių, manau, tikrai mums kažkada prireiks. Tik reikia nepamiršti, kad jie čia yra. Ir tuomet atplauksime dar kartą kažkada ir viską pasimsim, nes dabar nelabai inventoriuje vietos turiu, sveikas. Wow, pažiūrėkit, kokia didelė žuvis čia plaukia. Ir aišku, ryklys čia šalimais. Hebra, žiūrėkit, aš lipu į palmės medį ir aš pasimsiu kokosų. Na. Nelabai pavyko, kiek čia man tų gyvybių, nu gerai, gal kažkaip. O kaip man pasimti kokosą tuomet? Kažkur čia sako, kad yra kokosas, bet aš jo čia nematau. Nu gerai, ant kito medžio tai tikrai, kad matau, kad yra. Tai gal nulipkime nuo šito ir tada lipkime va iš tai šį jų medį. Ar mums leis į šitą medį užlipti, ar neleis, aš neįsivaizduoju. O, leidžia, gerai. Ir čia iš kitos pusės man reikia. Aš neleidžia. Nu štai, pagaliau pavyko prieiti, dabar pasiėmėme jau ir kokoso riešutą. Dabar tą riešutą reikia mums išsimesti ir su tuo peiliu trenkti jį. Ir tada jisai turėtų atsidaryti. Kur yra mūsų peilis? Jėzus, tu nenuskęsk, maldauju, kurgi tu varai? O, Jėzus. O, viskas, turim kokonotą. Labai gerai, labai gerai. Ir dabar iš jo mes galime gerti. Viskas aišku, aš galvau, kam man jo reikia. Bet pasirodo, kad iš jo galima gerti šitas sultytes, tą jo pienuką. Ir taip galime atsigaivinti. Taip, dabar mums reikia pasigaminti kirvuką. Ir su tuo kirvuku nukirsi galėsime jau ir visą palmės medį, o iš to palmės medžio turbūt kažką pasistatyti. Na štai, kirvį jau pasigaminti galime, tą ir padarome, dabar pasiėmėme jį į rankas ir bandykime nukirsti šį palmės medį. Gan ilgai kertasi, galvojau bus greičiau šiek tiek, na bet gerai, ale tikrai ilgai kalas. Nu štai, viskas turime ir kas dabar? Put down a palm tree. Ok, tai dabar dar ir taip reikia pakapoti, kad gautume medienos. Mes tik nukirtume medį, bet iš jo nieko negalime padaryti, tai reikia dar pakapoti, jeigu aš neklystu.
Nes man atrodo, kad čia biškai ilgo, kai viskas užtrunka. Įdomu. Na štai, biškai pabėgiojus, susirinkau palmės lapų. Dabar pasimkime vėlgi šitą lešingą. Nėra vietos. Jesus Christ, aš nieko negaliu paimti, nes nebeturiu vietos. Pasimkime jį ir dabar pasistatykime gražų namuką. Štai čia va tokį paprastą, paprastą gal arčiau laužo, kad nesušaltume naktį. Na štai čia, gerai. Ir dabar galim pamiegoti turbūt. Ir išseivinam. Ir pamiegam. Labą naktis. Na štai koks gražus rytas, kaip gražiai saulė kyla. Ir mūsų ugnis jau užgesus, bet dabar mums reikia susikonstruoti kažkokį water still. Turbūt tai bus vienas iš dalykų, kuris mums padės kolekcionuoti vandenį. Ir mums ko reikia? Mums reikia kažkokio tai savo čia kokonuto. Man atrodo, reikia mums tiesiog subadyti mūsų kokosą, jeigu aš neklystu, nes aš neįsivaizduoju, kaip kitaip aš čia kažką galiu padaryti. Pasižiūrim, ar yra iš vis toks daiktas čia kažkur. Yra boberis kažkoks, bet to daikto panašaus į kokosą nematyt. Na štai, pagaliau turiu visus resursus, kad galėtume pasigaminti tą water still. Tai pabandykime jį čia kažkur ir padėti. Ir mums reikia kuo greičiau surinkti vandens, nes, na, jau kaip matote, mano troškulys labai labai mane spaudžia ir aš labai labai noriu gerti. Taip, tai ką man čia toliau rašo? Kad mums reikia lapų, kažkokių tais lapų, kad su šiais lapais kažką tais užpildytume ir panašiai. Ir kur mano kirvukas? Aš tiek daug daiktų turėjau, kad aš viską iš savo inventoriaus turėjau išmesti, kad galėčiau pasigaminti šitą kolektorių, bet dabar, man atrodo, mums reikia kažkaip surinkti kažkokius lapus ir tada su tais iš tų lapų turėtume gauti lygtais vandens. Aš, kaip aš suprantu, neįsivaizduoju. Ir ką tik pasikėliau lygį savo. Super. Dabar mums reikia susikonstruoti plaktuką, su kuriuo turbūt galėsime jau pradėti statyti platformas įvairias. Tačiau aš neberandu visai čia jokių resursų iš toj saloj, tai manau, kitas mano tikslas yra plaukti į kitą salą. Ir manau, tą mes galime dabar drąsiai ir padaryti. Taigi, tempiamės savo šitą valtį, bandom ją čia mest kažkaip, na štai pavyko. Ir dabar bandysim nupluduriuoti kažkur, tik nežinau į kurią, kuri čia atrodo arčiau. Na, gal bandom į tą tolimesnę plaukti. Kur dingo mano irklas? Panašu, kad pakilo audra visai netikėtai, labai greitai ir dar kaip žaibuoja, Jezus Marija. Aišku, liko labai nedaug plaukti iki tos mūsų salytės, tai aš labai tikiuosi, kad mes ramiai savo ir nuplauksime, mūsų čia niekas neapvers ir jokie rykliukai mūsų nesuvalgys. Šiaip, kiek žinau, šitame žaidime yra ir įvairūs dideli padarai, pavyzdžiui, kaip Megalodonas ar ten didysis kalmaras. Tai va su šitais irgi galima susidurti, bet man atrodo, čia yra vos ne istorijos dalis, arba kažkaip juos reikia prisišaukti. Kažką esu girdėjęs, nesu tikras dabar, bet mums dabar reikia prisišvartuoti savo šitą gelbėjimosi valtį, nes ją tuoj kažkas nuneš. Nu ten tai gražus oras, o čia tai taip pila, kad Jėzus Marija, nieko net negirdžiu, taip garsiai viskas. Taipgi, man reikia dabar va šitų resursiukų, pagaliau aš juos visus radau, taigi jų dabar čia ir prisirinkime ir tuomet galėsime jau kažkur keliauti, statyti savo namučius. Wow, dude, žiūrėkit, mane kažkas gaudo, čia kažkoks lygtais krabas, nežinau, bet man jisai nepatinka, jis mane bando sugaut dabar. Man labai jisai nepatinka ir aš kažkodėl neturiu visai jėgų bėgti nuo jo. O, pagaliau atsirado jėgos. Gerai, man reikia vieno akmens. Tik tais vieno mažo akmenuko ir aš jau galėsiu mauti iš čia. Jėzus, mane jis vis dar gaudo. Aš nebežinau, ką daryti ir aš neturiu. O, Jėzus, žiūrėkit, čia ir šernai kažkokie lėkioja. Aš nebeįsivaizduoju, žinau, kad... Wow, gerai, čia jau man čia kaip siaubo žaidimas gaunasi, žinokit. O, sveikas. Giant Crab, pabandykime mes jį užmušti galbūt, pažiūrėkime ar mums pavyks. Aišku, jis mane labai irgi kapoja, nu, tai tada būtų kapokime savo čia ramiai ir pasižiūrėkime, kas čia mums pavyks. O, gerai, nužudėme šitą Giant Crabą, kuris mus bandė užmušti ką tik. Ar jis duoda mums kokios mėsos, ar neduoda, aš neįsivaizduoju, bet man taip nepatinka, kad aš nieko čia nematau.
Man reiktų galbūt pamiegoti, būtų galbūt geriausias sprendimas. Eik tu sau, dar šernas mane užpuolė. Jėzus Marija, taigi aš visiškas lavonas dabar. Žodžiu, nebeįsivaizduoju, ką man čia daryti šitoj saloj, man reikia kažkur tais neždintis, ba aš tuoj numirsiu. Na štai, pagaliau grįžome namo po labai ilgų kelionių ir dabar keliaukime susikonstruoti mūsų plaktuką. Štai va, štai šį ir mums trūksta akmens. Aš ką tik turėjau akmenį. Aš tikrai turėjau du akmenis, kur mano dar vienas akmuo. Gerai, antras bandymas, dabar jau tikrai galime susikonstruoti šį plaktuką. Pasimkime jį ir dabar mums reikia sukonstruoti kažkokią tais platformą. Iš keturių stikų, labai gerai, nes stikų, man atrodo, aš čia kažkur turėčiau turėti. Va, štai čia, labai gerai. Ir pažiūrėkime, ar man užteks tiek stikų jau, kiek aš turiu. Man atrodo, kad tikrai turėtų užtekti. Pasimame wooden foundation. Nu ir va čia va, gražiai, va taip va pasistatome. Ir dabar turbūt, kad reikia su šito plaktuku čia kalti, kol sukalsime. Ir... viskas, pasistatėme savo pirmąją platformą. Nu super, man labai patinka, labai gražu, nuostabu. Ir dabar, ką mums belieka daryti, tai kaip ir pasakė, kad mes perėjome jau šio žaidimo apmokymus. Žinome visko, ko mums reikia pradžiai. Ir dabar jau galėsime varyti tyrinėti įvairiausių salų, ieškoti įvairiausių resursų, statytis gražius namus ir bandyti ištrūkti iš šios negyvenamos salos, tiksliau, iš labai daug negyvenamų salų. Na, bet šiam vaizdo įrašui bus tiek. Tikiuosi, jums patiko šis žaidimas. Jeigu patiko, tai būtinai komentaruose pasakykite. Ir tuomet pratęsime šio žaidimo serijas. Dabar mes tik susipažinome su jo pradžia. Čia laukia, manau, tikrai dar daug ko tyrinėti. Bet jeigu jums patiko, tai mes tikrai tą ir padarysime. Na, o su jumis buvo Šerkus. Ir atsisveikinu iki kitų kartų. Iki!